Sveikinuosi su Norvegijos lietuvių podcasto klausytojais. Norvegijos užsienio reikalų ministerija paskelbė savo bendradarbiavimo su ES programą kaip vyriausybės bendradarbiavimo su ES 2018-2021 metų strategijos tęsinį. Pranešime spaudai nurodoma, kad Norvegija sieks prisidėti prie saugios, laisvos, atsakingos ir ekonomiškai stiprios Europos. Imigracijos direktorato duomenys rodo, kad 2019 metais Norvegija iš šalies išsiuntė apie 3000 užsienio piliečių už nusikalstamas veikas, imigracijos įstatymo pažeidimus ir dėl Europos ekonominės erdvės reglamentų nesilaikymo. Norvegijos parlamento Stortingo atstovai šių metų Nobelio taikos premijai gauti nominavo NATO. 2019 metais NATO sukako 75 metai. Tai ilgiausias nepertraukiamas taikos ir laisvės laikotarpis Vakarų Europos istorijoje. NATO 75 metus užtikrino taiką Vakarų Europoje. NATO būtų reikšmingas Nobelio taikos premijos laureatas, teigė Stortingo atstovai. Geležinkelių grupės Vitak AB ir Vy, anksčiau Norvegijos valstybiniai geležinkeliai, laimėjo sutartį teikti naktinių traukinių paslaugas tarp Stokholmo ir Narviko, bei kasdienės paslaugas tarp Lulėja ir Narviko miestų. Sutartis prasideda šių metų gruodžio mėnesį ir truks iki 2024 metų gruodžio mėnesio. Ją bus galima pratesti dar 2 metam. Norvegijos vyriausybė siūlo namo išsiųsti Norvegijoje laikinai gyvenančius ir rimtus eismo pažeidimus darančius užsienio piliečius. Teisingumo ministrė Monika Mailand nurodo atvejus, kad užsienio sunkvežimų vairuotojai į žiemą į Norvegiją atvyksta su prastos būklės protektoriais ar vasarinėmis padangomis. Sunkiais yra laikomi tokie kelių eismo taisyklių pažeidimai, kaip vairavimas apsvaigus ar viršijus greitį. Taip pat netinkamai prižiūrimų sunkiasvorių krovininių transporto priemonių vairavimas ir taip toliau. Pasiūlyme nurodoma, kad taip pat bus galima atgal išsiųsti ir ES ir Europos ekonominės erdvės piliečius, kurie padaro rimtus eismo pažeidimus. Ką veikti Norvegijoje? Vasario 14-ąją penktadienį Osle vyks Martyno Levickio ir styginių kvarteto koncertas. Taip pat penktadienio vakarą pasidalinti mintimis apie vaikų ir tėvų santykius susitiks Laisvos filosofijos klubas. Vasario 14-16 dienomis vyks lietuviškos komedijos importinis jaunikis peržiūros įvairiuose Norvegijos miestuose. Vasario 15-ąją vyks filmo Tobulas pasimatymas peržiūra Tromso. Šeštadienį Trondelago lietuvių bendruomenė Baltai kviečia į visus lietuviško filmo Stebuklas peržiūra valstybės nepriklausomybės atkūrimo dienos proga. Vasario 16-ąją Telemark lietuvių bendruomenė nepriklausomybės dieną kviečia švęsti stebint krepšinio turnyrą. Taip pat sekmadienį Bergeno vaikų ir jaunimo organizacija kviečia visus į vasario 16-osios šventę. Vasario 16-ąją lituanistinė mokykla Bergene abėcėlė taip pat organizuoja Lietuvos valstybės atkūrimo dienos šventę vaikams. Hordalando lietuvių bendrija Vytis ir katalikai Norvegijoje maloniai kviečia į sekmadienį vyksančias iškilmingas šventasias mišes skirtas vasario 16-ąjį paminėti Bergene. Pirmadienį vasario 17-ąją dieną Lietuvos Respublikos ambasada Norvegijoje kviečia registruotis į nepriklausomybės dienos progą vyksiantį susitikimą su filmo Vaikai iš Amerikos viešbučio režisieriumi Raimundu Banioniu Lietuvos Respublikos ambasadoje. Į prieš susitikimą vyksiančią filmo peržiūrą vietų nebėra. Daugiau informacijos ieškokite Lietuvos Respublikos ambasados Norvegijoje, bendruomenių ir organizacijų internetiniuose ir Facebook puslapiuose. Klausytojai, primename, kad kitus laidos Lietuviai Norvegijoje epizodus galite rasti Spotify, iTunes, Stitcher ir YouTube platformose bei Lietuvos Respublikos ambasados Facebook paskyroje. Iki kito karto!